Royal skydas. Pagamintas iš aukštos kokybės dvigubos dirbtinės odos. Skydas užpildytas specialia kelius lošnių smūgių sugeriančia pagalbė. Ypač gerai sugeria stiprius kojų spyrius. Velcro dirželis puikiai pritvirtina ranką prie skydo. Turi dvi rankenas vidinėje skydo dalyje. Skydas buvo sukurtas kariuomeniai, pagamintas iš tvirtos ir kietos medžiagos, dėl to su juo galima dirbti lauke ir su lauko avalyne.